Panevėžio specialaus autotransporto bendrovė ėmėsi šviečiamosios akcijos. Po miesto atliekų konteinerių aikšteles keliauja nauji informaciniai stendai. Pirmiausia, tiesiog norėjome sudrausminti ir galbūt pažaboti didžiulį atliekų dėjimą šalia kolektyvinio naudojimo konteinerių aikštelių, nes pastebėjome, kad metai iš metų surenkamas atliekų kiekis šalia kolektyvinio naudojimo konteinerių aikštelių nemažėja. Jis nesikeičia, nes kasmet surenkam apie 2500 tonų įvairiausių atliekų, tai yra žaliosios atliekos ir didelių gabaritų atliekos ir tos pačios mišrios komunalinės ir įvairiausios kitos sumaišytos specifinės atliekos. Tai tiesiog buvo nuspręsta bendradarbiaujant kartu su Panevėžio miesto savivaldybės administracija įrengti lenteles, stendus, kurie informuotų ir draustų Panevėžio miesto gyventojus dėti atlieką šalia kolektyvinio naudojimo konteinerių aikštelių. Be to, stendai dar kartą primena, kaip teisingai rušiuoti ir kur reikėtų vežti specifines atliekas – statybinės, didžiasias ir panašiai. Iš karto prasidėjus mūsų akcijai tiesiog pastebėjome, kad iš 10 pagamintų stendų, 4 stendai po 2 dienų dingo. Jie greičiausiai buvo pavogti, bet tiesiog tikrai labai norime pasidžiaugti, kad iš tų likusių 6 stendų pastebėjome, kad tikrai rezultatą jie davė. Stendai buvo statomi tam tikrose problematiškiausiose aikštelėse ir jie stovėdavo savaitę ir tiesiog galėjome padaryti išvadas, kad pastačius stendus, lyginant su savaitėmis, kai jie nestovėjo, atliekų ženkliai sumažėjo. Tai tikrai matome, kad Panevėžio miesto gyventojai tikrai skaito, tikrai žiūri ir atkreipia dėmesį, kas yra pastatyta, nes vadinasi, tikrai nebereikalo buvo pastatyti stendai. Aišku, pastebėjome ir tą faktą, kai stendai buvo nuimti, atliekų kiekis vėl grįžo į pradinę būseną. Planuojama, kad informaciniai stendai keliaus po visą miesto teritoriją, kas savaitę keičiant lokaciją. Šią savaitę jie stovi Nemuno, Tulpių, Nevėžio, Marijonų, Vilties, Kerbedžio gatvėse. Pašnekovės teigimu, pastebėjus teigiamą drausminantį poveikį, jų planuojama pastatyti kur kas daugiau, o trumpalaikė akcija gali tapti nuolatine. Jos poreikį liudyja ir didėjantis pažeidėjų skaičius. Per šiuos metus buvo įspėta apie 300 pažeidėjų, lyginant su 19 ir 20 metais, tai skaičiai šiais metais tikrai yra pakankamai išaugę. Jei 19 metais buvo apie 120 surašytų įspėjimų, o 20 metais apie 150. Tai tikrai matome, kad pažeidėjų skaičius praktiškai lyginant 20 su 21 metais yra dvigubai išaugęs. Tikimasi, kad atliekų tvarkymo pažeidimų mažės ir dėl kitos priežasties. Pasikeitus šalies administracinių teisės pažeidimų kodeksui. Nebelieka mažiausios galimos nuobaudos – įspėjimo. Aš manau, kad pasikeitęs administracinių nusižengimų kodeksas tikrai turėtų tuos skaičius pakoreguoti, nes tik įspėjimas tokia sudrausminimo priemonė matome, kad nėra labai efektyvi. Ir pasikeitęs kodeksas, kai pirmą kartą pažeidus atliekų tvarkymo taisyklių reikalavimus gali bauda siekti nuo 30 iki 140 eurų, manau tikrai privers kiekvieną susimastyti, kaip jisai elgiasi tinkamai ar ne. Ir tiesiog jau neįspėjus, o gavus baudą, tai tikrai žmogus kitas iki elgdamasis tikrai rimčiau pagalvos.